Pripažįstu, praeitybau bjauri. Jie nejukavo vadindami mane raganam. Bet pamatysi, kad dabar ištaisysiu klaidas. Aš atgailavau, nušvitau ir pasikeičiau. Laimė moku šiek tiek magijos. Tai mano amžinasis talentas. Ir čia prašau nesijuokti. Naudojusi vardan gerovės, nelaimingų vienišų ir prislėgtų, apgailėti nuvargšų sielų, kurioms skauda reikia šio to. Ši trokšta būt plonesnė, ši siekia merginos. Aš padedu jiems, tikrai taip. O suvarčias nelaimingos sielos, kaip liūdna, kaip tikra. Jos plūsta į mano katilą, šaukdamos, burk, kuršulę, burk, prašau. Ir aš padedu, tikrai taip. Kartais pasitaikydavau, kai kažkas neišgalėdavo sumokėti ir dėja turėjau juos pamokyti. Taip, aš turėjau keistų skundų, bet vis tiek buvau šventoji tom nelaimingom sielom. Nagi, varčia nelaiminga siela. Pirmin, apsispręs greičiau. Aš užimta ir laiko neturiu. Daug nekainuos, tik tavo balsą. Varčia nelaiminga siela. Liūdna, bet tiesa. Jei nori pereiti tiltą, mėluoji, turi susimokėti. Žvynas iš uodegos, lašas kraujo. Klocamai, džetsamai, pričiupau ją. Bosiai puikiai sekas. Ši varčia nelaiminga siela. Beluga. Sevruga, kelkit Kaspijos jūros vėjai greičiau. Amnezija, glosytis ir laringitas. Balsas bus mano. Dainuok. Nesustok. Pažiūrėk į jos kvailas juokingas kojeles.